būtų parą padalint. Dalėmis atskaičiuot ją tiksliai valandomis, kad žinot kada miegot, kada švarint dantis, kada į pamoką sugrįžt, kada šventę daryt. Todėl mes atradom tai jėgi pesaulis laikrodis. Aha, jie, kuris viskais pasaulyje ir yra vienas toks pasaulyje. Prieš Kristų 3500 metų mes egiptiečiai laikrodžius išradom, stebėdami šešėlius greitai supratom, kad per juos mes valandas matom. Panašių laikų ir šumerai daug atrado, be jų nebūtų rašto, be jų nebūtų rato. Jaunuoli, ką tu, ką tu matai, kaip čia pavarom, klausyk manęs toliau, nes toliau paduosim garo. Saulės laikrodis turi vieną rodiklę, vadinasi gomonu, pabandyk pasakyti jį vardu įdomu, tad lengva suklysti. Jeigu nesiskaito paraidžių, pasakyk jį. Šešėlis nuo gomono valandus parodo, pagal tai gali suprast, kad nintai eit namo. Jau pagal saulės padėtį jau tikėtumą parodo, ne tik laiką parodo tikslumą ir kad informacijos tavi liktų. Saulės laikrodžiai yra dviejų tipų, vienas parodo laiką pagal šešėlio ilgį, kitas pagal kryptį laiką parodo irgi. Pavyzdžiui, lazda įsmeigus į smėlį, vidurdienį matysi trumpą šešėlį, rytą ir vakarą bus ilgas ištysės, taip kad netgi iš tolo matysės. O jeigu nori tu matuoti pagal kryptį, tik lygumoj laikrodis gali tikti, kol saulė viršui palaiko judesi, aplinko mono šešėlį sukasi. Štai taip dabar prasme supratai, tai ar patikėti gali tikrai, kad saulės ir mechaniniai laikrodžiai ne tik 12 amžiaus buvo draugai.